Esu kineziterapeutas Marius ir šiandien jums parodysiu labai įdomų, šiek tiek neįprastą juosmens tempimo pratimą. Tai mes tempsime juosmens šoninius raumenis, kitaip sakant, kvadratinį juosmens raumenį ir taip pat atidarysime šonkaulius. Pratimas labai paprastas, darysime jį ant nugaros ir ant pilvo. Gerai, dabar darysiu savo dešinę pusę. Tai man reikės išsiriesti, padaryti pusę arkos į kairę pusę. Aš kairę koją traukiu iš šono, dešinę koją dedu ant viršaus. Ir jūs matote, kad iš kairės mano iš kojų pasidarė tik pusę arkos. Dabar aš turiu padaryti likusią arką iš savo liemens, iš savo viršutinės kūno dalies. Aš išsiriečiu į kairę pusę ir jūs matote, kad pasidarė iš mano kūno kaip arka. Dabar aš savo dešinę ranką, kadangi tempiu dešinę pusę, dešinę ranką dedu, tarkim, už galvos ir 45 laipsnių kampu aš kažko tai siekiu. Kažką siekiu, kas būtų už manęs 45 laipsnių kampu. Su laisvąja ranka aš siekiu pėdų. Ir jūs pajausite tempimą per juosmenį, per šonkaulius. Ir tą tempimą palaiko maždaug 10-15 sekundžių. Ir atsiminkit, kad jūs turite visą laiką siekti su dešinė ranka kažko tai už savęs 45 laipsnių kampu, o su laisvąja ranka, kuri ant žemės, jūs turite siekti pėdų. Ir jūs tada maksimaliai darysite savo šonkaulius ir juosmenį. Ir kai pajausite tempimą, palaikykite jį maždaug 10-15 sekundžių. Kvėpuokite laisvai. Kitas labai svarbus niuansas ir tokia progresija. Jeigu jūs jaučiate, kad jūs galite dar labiau išsilenkti, galite tą dar labiau padaryti ir išsilenkti dar labiau. Man truputį nėra vietos, bet jūs galite pilnai tą padaryti, išsilenkti dar labiau ir taip pat palaikyti tempimą dar 15 sekundžių. Ir nepamirškit siekti. Ir su abiem rankom tą, ką pasakiau. Dabar dar kitas dalykas. Įsivaizduokit, kad jums reikia įkvėpti į savo šonkaulius. Į šitą pusę, kad jinai dar labiau atsivertų. Jūs turite tarsi mintimis nukreipti savo įkvėpimo oro srovę į šią vietą. Jūs tarsi turite įkvėpti į šią vietą. Ane? Tai pamėginam tą padaryti. Įsivaizduokite, kad jūs įkvėpėt į savo dešinės pusės šonkaulius. Ir jūs pajausite, kad dar labiau atsidaro jūsų šonkauliai. Dabar kaip mes grįšime? Mes grįšime su rankos pagalba, kadangi mes ištempiam šią pusę, mes negalime jos vėl suaktyvinti. Tai reiškia, kad mes turėsime grįžti su šios rankos pagalba ir tą darysime paprastai. Tiesiog atsiremsime į žemę ir stumsime su ranka, stumsim savo kūną į pradinę padėtį. Viskas. Darome į kitą pusę.
Atitraukiu koją, dešinę koją atitraukiu, kairę koją dedu ant viršaus, padarau iš savo apatinės dalies tokią pusinę arką. Likusią arką aš padarau, atsiprašau, aš pasislinksiu į arčiau sienos, kad jūs mane geriau matytumėt. Taigi, dešinę koją atitraukiu į šoną, kairę koją ant viršaus, pusinę arką iš apačios, padarom likusią arką iš viršaus, kairę ranką, kadangi tempiu kairę pusę, atvedu maždaug 45 laipsnių kampu ir viso pratimo metu aš kažko tai siekiu. Ne? Su likusia ranka dešinė aš siekiu pėdų. Ir pajausite, kaip atsidarė šonkaulį, atsidarė juosmuo, ypatingai šonkaulį gerai atsidaro. Ir tiesiog palaikom iš to tempimo 15 sekundžių. Ir jūs turite aktyviai siekti, nepamiršti aktyviai siekti. Ypatingai su ta ranka, kuri yra 45 kampu. Gerai. Pamėginam dar labiau išsiriesti ir dar labiau atidaryti savo šonkaulius. Lygiai taip pat 15 sekundžių palaikom. Ir dabar pamėginam įkvėpti į šitą vietą, į šitą vietą, kad jie dar labiau atsidarytų. Aš jaučiu, kai mano šonkauliai visiškai pilnai atsidaro, tokia didelė arka pasidaro. Ir dabar su šita laisvąja ranka, kuri yra ant žemės, mes save atitraukiam, kad kuo mažiau įsijungtų šitą pusę. Ir tada pasiverčiam ant šono, atsispiriam rankomis ir atsisėdam. Ačiū už dėmesį, iki kitų video.